Visuose šio sekmadienio Dievo žodžio skaitiniuose galima brėžti tematinį liniją ties vienu žodžiu. Tačiau pats žodis sutinkamas tik Evangelijoje ir posmelyje prieš ją. Tai žodis, kuriuo galima apibendrinti ne tik šiuos tekstus, bet ir visą šventąjį raštą bei pačią Dievo esybę. Tai meilė. Taip dažnai girdime šį žodį bažnyčiose ir gal net patys kartojame savo mylimiesiems kelis kartus per dieną. Tačiau ar susimastume, ką šis žodis reiškia? Krikščioniška meilės prasme yra toli gražu ne nuvalkėta banalių atvirukų frazė, rami, šilta, pozityvi muzika, kurią galbūt dabar girdite fone. Pabandykime pasiaiškinti, į kokią meilę išties esame šaukiami, ir nors tikrai nepriepsime visko, vis galime grįžti ir permastyti, pagal kurią meilę gyvena. Jėzus, paklaustas, kuris įsakymas yra didžiausias įstatyme, atsako: mylėk viešpatį savo Dievą visą širdimi, visą sielą ir visų protu. Tai didžiausias ir pirmasis įsakymas. Antrasis panašus į jį: mylėk savo artimą kaip save patį. Kitais momentais jis vis skatina prisiminti, kad artimas yra ne tik arti gyvenantis ir malonus asmuo, bet ir svetimas, gal net priešiškas žmogus. Būtų be galo keista, jei Kristus įsakytų jausti meilę, tuo labiau priešams, tuo labiau žinant iš patirties, kad įsimylėję žmonės dažnai elgiasi neracionaliai. Dažnai nusakome meilę kaip pozityvų prisirišimo arba atsidavimo jausmą, kuris gali būti toks stiprus, kad norisi romantiškai artėti prie kito asmens, nes mums tiesiog taip gera su juo būti. Šitaip meilė apibrėžia lietuvių kalbos žodynas, taip masto dauguma visuomenės. Tad kągi visgi Jėzus įsako? Šventasis Tomas Akvinietis tą meilę, apie kurią Jėzus kalba, apibrėžia paprastai, vos keliais žodžiais. Jei prisiminsite tik tai šios meditacijos, būsi laimingas. Jis sako, kad mylėti reiškia norėti gero kitam. Ši meilė yra besąlygiškas valios aktas, daromas nesitikint atlygio ir nesusietas su šiltu jausmu. Šitai mylėti gali būti sunku, nepatogu ar net atvirai pavojinga. Melstis už žmogaus, kuris tave įskaudina ir neatsiprašo, gilesnį atsivertimą. Pasilenkti prie neįtin malonį kvepiančio benamio. Apdairiai pataisyti klystantį viršininką ar eiti ginti tėvynę ginklu. Visa tai irgi gali atrodyti neracionalu pasaulio akimis, jei aukščiausių tikslų laikomas gėris savo. Tačiau tokią meilę, būtent tokią meilę, ant kryžiaus parodo tas, kuris pats yra meilė. Todėl ir įsako ją gyventi. Galimai esate girdėję teorijų apie skirtingas meilės rūšis, apibūdinamas graikiškais ar lotyniškais žodžiais. Apie jas rašė įžymus krikščionių mąstytojai, nuo Klaivo Staplso Liuiso iki jau minėto Švento Tomo Akviniečio. Jos yra puikios ir daug tiesos pasakančios, jas tikrai verta ir teisinga gilintis. Tačiau dėl paprastumo siūlau tai, kas mano galva yra pagrindinės meilės skirtys ir lengvas būdas prisiminti jas. Stiprus ir malonus jausmas yra meilė iš mažosios M raidės. Teologinė dorybė, valios aktas dėl kito gėrio ir paties Dievo esybė, tai meilė iš didžiosios M raidės. Taip kaip veiksmažodis yra ir yra, gauna skirtingas, ko ne priešingas reikšmės priklausomai nuo kirčio vietos, nes tai, kas yra, to nebe labai yra. Taip ir meilė iš didžiosios ir meilė iš mažosios nori gero kitam arba nori gero savo. Tai nereiškia, kad meilė ir meilė yra nesusijusios ir visada priešingos viena kitai. Stipriai jaučiantis meilę žmogus bus labiau linkęs daryti meilę, nes ir pats suvoks ir jaus gėrį, pats taps laimingesnis. Jausmai yra puikūs tarnai, tačiau apgailėtini valdovai. Jausti pyktį ar liūdesį kitam yra žmogiška ir tikrai pagrįsta, ypač didelio neteisingumo akivaizdoje, kaip neteisėto smurto arba išdavystės atveju. Tačiau mes, kaip Kristaus sekėjai, neturime teisės norėti blogo kitam. Verčiau esame įpareigoti pirmi žengti žingsnį gėrio link. Ar tai būtų malda, ar tiesioginė, protinga pagalba priešui. Į tokią radikalią meilę mus nuolatos kviečia Jėzus. Norėti gero savo artimui.